Taigi Steigenberg ir Marhabatala su viešbutis Hammamete. Mes šiek tiek tausim, patikrinsim maistą. Aha, fontanai viduje. Matosi, kad viešbutis yra senas, bet bent jau vizualiai, tai baldai tikrai keisti ne per seniausiai. Viešbutis labai didžiuojasi savo spa, bet čia apie ją gal vėliau. Superior kambarys į jų, jis vonia, apie vonę vėliau, arba tinukas. O, ir labai gražus kambarys, aha. Na ir kaip čia tas į jų? Balkonas. Ir pats milžiniškas viešbutis. Ir viešbutį yra ir pagrindinis pastatas, ir bungalai. Turi du baseinus, va tas, kur yra arčiau su jūros vandeniu, o toliau yra tiesiog paprastas vanduo. Ir didžiulis naujas Smart TV, tai yra labai reta. Na ir vonios kambarys. Kosmetika yra, šampūnas ir dušo žele. Atskirai dušo kabina. Ir atskirai vonia. Kambarys superior, atkreipiu dėmesį. Išėjus iš pagrindinio pastato, teritorija žalia, didžiulės palmės, matau pagrindinį baseiną. Kaip ir minėjau, ten yra šitas yra su jūros vandeniu, pagrindiniam baseine įėjimas yra nuožulnus, tai galima eiti ir su mažais vaikučiais. Teritorija, o, pinti gultai, labai faini. Ir va šonas yra bungalai. Aha. Fainas toks arabiškas bungaliukas. Standartinis bungalų kambarys nerealus, man daug gražesnis net negu pagrindiniam pastate. Skirtumas yra tik tai toksai, kad vonios kambarys yra bendras su tualetu, bet taip pat yra ir kosmetika. Ir nėra atskirai dušo ir vonios. Čia yra vonia ir dušas bendrai ir tualetas va taip pačiai patalpoja. Bet jau šitas kambarys tai nerealus. Čia galimas apgyvendinimas 2+1 tik tai. Ir yra didesnių bungalų, kurie turi 2+2. Televizorius taip pat didelis. Arbatinukas yra. Yra va ir vieno aukšto bungalų. Teritorija didelė, man tai labai graži, kokas vien palmės. Na va, kaip ir minėjau, gultai, pinti, tai čia pirma vieta, kur matom tenise tokius gerus gultus ir dar su paminkštinimais. Tas pats pagrindinis baseinas, ten tolumoje matome pool barą ir šalia mažų vaikučių baseiniukas, kaip ir sakiau, ten galima įbristi sekliai į bendrą baseiną, o čia yra atskiras baseiniukas vaikams 60 cm gylio. Liukai. Bungalų pirmam aukšte antram gana nemažas terasas, čia jau sygių bungalai. Ir visai arti prie jūros antras baseinas, gultai taip pat geri. Toks tipiška klasikinis viešbutis, taip pavadinčiau. Nepuola renovuoti, kiekvienais metais balinti, bet viską daro kokybiškai, jaukiai, labai jaukiai.
Barai dar ne visi atsidarė, dar yra ruošiama, bet jau po poro savaičių, va birželio pradžioje, čia tikrai bus labai daug ir infrastruktūros pasirinkimo barų. Ir koks paplūdimys, labai labai platus, paplūdimio tinklinis, palmės paplūdimį, krantas labai geras. Ir čia yra saugoma, neleidžia eiti vietinių, taip kad niekas nesikabinės. Ekskursijos, kurios yra, tai yra sudaryta sutartis su viešbučiu. Dar viskas tik kuriama, bet jau matosi, kaip čia bus fantastiška ir autentiška. Bungalė, standartinis large, didysis kambarys. Jisai atrodo šiek tiek kitaip, negu kad paprastas standartinis bungalė. Taip pat vonia yra bendrai su dušu. Ir tualetas yra irgi bendrai. Arbatinukas. Taip pat didžiulis televizorius. Kambarys, nu, nuostabus. Man labai patinka čia Steigenbergo kambariai. Ir va už tokių pertvarų dar dvi normalios lovos ir išėjimas į terasą. Nebūtinai didysis kambarys yra pirmam aukšte, gali būti ir antram aukšte ir atvirkščiai. Paprastas standartinis gali būti ir pirmam aukšte. Šiuo atveju dabar aš esu pirmam aukšte ir nėra tokių kupolų. Kupolai yra antram aukšte. Žiauriai gražus kambariai ir tikrai man gražesni čia negu pagrindiniam pastate, bet čia jau kas kaip mėgsta. Steigenbergeris. Marhabat alaso, pagrindinis restoranas, pietų metas ir pietaujam. Priedai sriubai, picas, viskas ruošiama, matau, gyvai, makaronai galybė. Vaisių ir desertų stalas, braškės. Papajos, desertai ir dar desertai. Ledai, fainas toksai personalas, mažiukas nepasiekia, tai va įdeda ir klausia bendra kalba. Galybė visokių padažų. Harišą, va čia jų yra tradicinis labai aštrus padažas. Aha, ko greičiausiai neliko. Va, ko greičiausiai neliko pomidorų su mozzarella. Troškinta jautiena, bulvių košė, ryžiai, bulvytės. Galybė grilintų keptų daržovių. Kur mėsa? O, bulvės su lutonom. Ir makaronai. Ir tas tyra, autentiškas jų patiekalas, ragausia. Ok, ir palauksiu, kol jis man kepenėjo.